galihumoro klubą pakviesim, jeigu gerai seksis jam čionai žaisti. Žodžiu, tai ką, tada bėgam į pasiekimą. Tai pala, pasako maždaug, ką mes čia darysim. Mes dabar žaisim tiesiog šitą matchmakingą, vykdysim misijas, į Dark Zone dar biški nelysim turbūt, nes esam skirtingų levelių. Kitam gal streame varysim jau į Dark Zone, čia pradžiai tiem, kas šiaip nori pamatyti pradžią, kaip žaidžiam. Jo, tiesiog kaip susipažinti, kad pamatyti, kad kaip zaibys yra kartu žais, arba ne zaibys. Tai va, kol kas atsiminkit, kad rodys tik mano vaizdą, nesikeitinės, tai bernai, jeigu ką norėsit pasakyti, tai sakykit, aš parodysiu. Dabar mes vykdysim misiją, iš pradžių nubėgsim iki misijos, o po to vykdysim šitą misiją Boardway Emporium. Dedu waypointą ir galim, ai, dar padarom tradiciškai jumping jacką, ne? Pažiūrėk į mane, ką atveju, pasakyti mane. Nu, žiūri. Mano herojus, mūsų herojai, kadangi nekalba, tai aš įsivaizduoju, kad mano balsas yra turėtų būti. Which means we need you to head over to Abel and bring back the mutated billet fund. No, sir, please, no, do nothing for me, please. Sir, please, don't hit me, sir. Yo, I'm a simple beggar. I'm begging for money. I'm just a sick little boy. I'm just a sick little boy, sir. Kągi, tai ką, ai, norit aptarti savo aprangą, gal kažkas fashion police atvažiavo į miestą. Maris raudono kožo, grinai apsirengi, kaip tu jaučiu gyvenime rengėsi, ne? Tokia pa kožytė, ankeliai, rolikų ankeliai, pedai. Katleris atrodo kaip Petruškevičius. Va, Katleris. Karočia, zaibys, mane šį vakar rengė Tom Ford. Balti marškinukai, va, uniformai. Aš pirku šitą aprangą iš Ubisoft parduotuvės, karoli. Gerai, bernai, varam. Važiuojam. Let's move, let's move! Go, go, go! Nu, tik kas kokią mergą pisa. Tokį, žinai, small talkinių. Tai kas kokį seksų užsiminėjo paskutiniam dėl. Žiūrėj, bet neblogas tas oras, ne, žiūrėk, biški pasnygyva ir... Bet nėra šilt, nėra taip šalta, žinai. Ką galit neimtės? Davai, davai. Nu ką, pirmieji priešai? Ai, aš priminsiu, kad aš esu 9 levelio, Maris yra 11, o klaimas 15, tai dėl to biški aš mano kulkas beveik neveikia. Nu kaip iš tuščių kulkų apšaudyčiau. Tik išbėg, ble. Kaip ir sekto metu. Ką dar išaudo tuščiai? Nesensi stengia. Vakar važiavau su tokiu taksistu, kuris, nu, labai toks malonus vyras. Žinai, kaip būna tokie taksistai, tokie, nu, nevatnikai, tokie labai malonus, švariai, ten, švari mašina. Ir toks mielas dėdukas, žinai, nu, sako, sveiki, čia jūs po darbą, sakau, jo, sako, aš irgi vaikus nuvežiau, sakau, nu, jo, faina, ir taip tokie tyla, įsėdė. Bet žinok, blėt, tokius nigerius prieš tave vežiau, eik tu, na, wow! Undercover racist! Surprise racist! Surprise racist, jė. Kai tu per kalėdą, tu žinai, kad tavo močiutė rasistė, žinai? Tipo, žinai, nu, vat, nemėgstu tietelinų ir juodžių, ir tada pradeda, blėt, močiutė pasakot, kodėl babai žint Lietuvą. Nu, nežinau, man tie, vat, ko nemėgstu, tai kopūstų, pydarų ir, nu, biškių ir... Pabėgėlį. Jau, pabėgėlį nemėgstu. Okei, mačiu. Gerai, va dabar atsimen, kodėl aš taip į kaimą visada noriu atvažiuoju. Gerai, esame visai netoli. Gerai, čia jau prasideda priešai, davai, be on your toes. Gerai. Jau prasideda, davai, čia pirmas headshotas. Incoming spirit. Jeigu ką reiks healint, sakykit. Mes Hebra susitarėm taip, aš esu healeris, klajumas ant mėsos eina. O Maris jisai turi atsmėto ir visą kitą. Tai inžinierius, karočiu. Ir smart cover, jo. Davai, nupiškite, tą paskutinį kartą. Jis dabar suplės, jis yra pasislėpę. Jis neišlys, kad jisai suplės. Gerai, aš apeisiu jį, seni. Ne, viskas, ane? Viskas. Viskas, jie varom. Va, čia yra tokie dalykai iškrenta, rodau žmonėm. Čia lūtas. Jeigu žalias, tai geresnis biškiai, jeigu bespalvis, tai šūdinas. Okei, varom toliau. Gerai, kol bėgam,
iš karto keli pliusai, minusai, nesakėm, pasakysim savo nuomonę biškį apie žaidimą, ne? Tai pradėsiu nuo to, galbūt kas man nelabai patinka, pasakysiu, kodėl aš žaidžiu šitą žaidimą iš viso. Tai kas nepatinka, tai aišku biškį, kad tas MMO šaudimas, nu, kad susirbė kulkas. Jo, jo, bullet spongy, karačio visi. Jo, bullet spongy yra priešai, o ir kad šiek tiek yra apribuotas judėjimas, tai atsidūt negali, bet gali, aišku, sorry, prie coverio prisišlėt ir, žodžiu, visus kitus dalykus daryti. Dėl ko patinka, kad game'as achujenai atrodo pats. Visiškai. Labai gražus game'as. New York'as afigenas visiškai, pasižiūrėjau. Ir šaudimo sistema. O, seniai, žiūrėjau, Empire State Building. Į priekį pasižiūrėk, Empire State Building. Jo, matau. Nice. O priešas, Berserkeris priekis atbėgsta į mus, aš jį pris... Matau. Bet vienas priešas. Zaibis, o kada aš galėsiu pradėti headshotį žmonės šaudyti? kaip žaugsi, tu galėsi. Alright. Biški čia pasil... Dasim žodimo plus yra tie, kad žiūrės smagu yra su draugai žaisti. Jo, vienam kažkaip ne... Nu, ne to, ne taip smagu. Bet lengva susirasti. Žinokit, aš iš tikrųjų visai komandau režimu, kad vieną žaidį man iš tikrųjų buvo labai įdomu ir vienam buvo rimtai. Nu, tipo, ne tai, kad nukai skiausit, bet, nu, tipo, su vienu. Komandai, ką tik šūnį nužudžiu, karoči, tai man jis dabar nemėgsta tiek, kad žiūrėjau. Karma tau dabar žiūrėjau. Jau Peta rašo to, Peta Jensen. Beta? Peta Jensen. Peta Beta rašo. Nebūk alfa, būk Beta. Peta. Peta Beta. Okei. Žaidžiu šitą misiją jau. Aš žaidžiu jau. Tik nedarykit, tik nesunkinkit jo, nesunkinkit. Ne, nesunkinam, gerai. Čia prasidėti jau priešai ir čia mes turėsim surinkti pinigus iš priešus, nes šito žaidimo istorija eina taip, kad per pinigus išklipo pagrindinę visą žaidimą. A jo, papasakok biški istoriją, nes aš pavyzdžiui nesusipažinęs pats. Tie, kas nežinote, kad esat nesusipažinęs, žaidimas yra apie būrį, The Division, kurie yra kebra, kurios kviečia tokį momentą, kai pareina visiškas kuinė visam. Tai reiškia, kai jau armijai sakės, kariuomeniai sakės mentam, jūs esat tokie sleeper agents, kurie atvaro ir pradeda viską tvarkyti. Ir kažkas sukūrė tokį virusą iš ebolos, vėjaraukų ir dar kitų ligų. Ai, turiu, nu, žinau, 200 litų kainuoja išsigydyti, 200 eurų tai yra, jeigu kad turėsi. Ir... Nenuskanuok, seniu, tu nenuskanuoji jų. Padaryk skeną. Padaryk, man skirės, ar ten. Dėkui. Pasitraukit į sprok. Warning, temperature rise. Elevated levels of carbon dioxide. Uh-oh. Sounds like there's a fire in the building. Aš ko reikia? Jis yra vieta, kur galite gauti visi suomius objektų asmenysios metu. Žiūrėk, o čia, žiūrėk, čia yra visokių sodos galų. Ką duoda tą sodą vapšė? Jinai pakreitina tavo healing abilities, bet jinai, žinai, kas žaidės. Tu ją gal mažiau pačią naudoji, bet jos dažnai tavęs paprašo žmonės, kurie ateina prie tavęs. Ir jeigu tau duodi, jie duoda 200-300 eurų. Ai, zaibis. Kas yra nemažai. Pirmuose levelėse padeda labai užsikelti. Nes daugelis sako, kad pamatė, kad levelis lengvai užkyla, bet čia tame yra esmė, kad greit užsikeltum, kad galėtum į Dark Zone vaikščioti ir iš tikrųjų su įdomiais ginklais žaisti. Bet po to matau levelį, kuo toliau labai sunkiai po to kelias, ne? Jo. Pavyzdžiui, tu 15 levelis jau kokią antrą dieną, ne? Aš nelašiau be jūsų tiesiog. Ai, tai ką, bičiai, bėgas tada. Davai, per kur? Reikia va čia. Va čia. Čia atvarysim, mes turėsim dabar įjungti sprinklerius, kad užgesintų degantį visą tą, nu, prekybos centrą, kad mes šiandien sprokštume. Čia kažkurioje vietoje bus vienas pasislėpęs agentas, kaip atsimam. Tai aš nuskenuoju, turėti pamenyti. Ir matot paskus rodo.
pasai irgi. Bet jie neišlieka, tu jos parodarė dingsta, tipo, nu, tas... Ne, jie net, nu jo, bet va, matai? A. Tai dabar atsargiai, čia tik... Pala, šaun. Nenaudok, paprastu, auči. Tai koks skirtumas šiuo, kai turi... Kai turi 600 kulkų, gali 3. Gerai, va. Palaukite, kad jau sudega, ir bėga. Kaitlėsi tvirtakai. Baltonai. Gerai, aš komandos kapitonas esu. Jeigu ką. Va dabar čia bus vienas baras kažkur, jeigu aš neklysto. Va čia bus. O, vos nesusprogau. Blet, vis tiek į ugnį įbėgau. O, kiaušinis. O, du. Tai gerai, šaudykitės, aš čia biškį turiu... Jo, jo, Hillary pabūk, Hillary, supranti, Hillary neturi būti prie žmonių. Jo, Hillary yra tokia, žinai, klasė, kurią nereikia, kad būtų šalia žmonių. Kur sumuštynis valgo atstraukti. Tu dabar hamakė guli, kol mus pjauna, man atskirinėja galvą nuo stuburo, su hamakės mūsų valgo. Su gyvatėm kaklą užsidėjus, taip va. O, Elinas, žiūrėjau. Gerai, čia yra priešų, nenori nuskanuoti. Ai, žinai, kad šitam žaidime labai patinka, kad labai lengvai gali nuo cover iki coverio varyti. Tipo, nutaikai su taikykliu, kur nori bėgti, kas dabar žiūri, ir laikai X ir jis pats automatiškai bėga link to taško. Va, žiauri zaibis yra. Pats nieko nedarai. Jo. Čia žmonės daugelis mums rašo, kai komentarus įsijungtis webcamą ir panašiai. Mes webcamą įsijungiam tik tada, kai nusirenginėjom. Mes tos kurvos esam, kur... Webcam whore. Jeigu, nes apdrug, jeigu čia yra 12-mečių kokių, tai negalime su webcamą jungtis, nes aš nuogas sėdžiu. Jo. Aš kitaip negaliu susikaupti žaidimam, aš nuogas sėdžiu žaidžiu. Active echo beacon detected. Nes mes galim tada čia blogus dalykus visokius daryt. Į viršų hebrą reikia lipti, man atrodo. Nereikia čia kažkam echo? Jo, reikia. Bet jos kažkaip... Tu juos paleidi, bet po to tu... Ne, jį paklausai, neturi nieko to daryti, paklausai ir išeik iš jo zonos ir viskas, iš to rato. A ne? Ir jisai praranda ją. Gerai, bėgam virš. Bėgam? Čia yra istorijos dalis, ne? Jo, čia tipo paaiškina, kaip viskas vyko. Jo, jie paaiškina, kas yra nutikę toj vietoj, kokie žmonės nužudyti, kas jiems nutiko. Va, seni, turi kolektint, seni, va čia aš paėmiau, kolektinau. Ateik, čia yra kvadratas. Nes jeigu tu nekolektini, jie neužsiskaito, žinok, aš žiūrėjau video ir reikia, žinok. Gerai, žiūrėkit, kur neužilgo prasidės priešai. Gerai. Būkit kažkur aplinkui. Kur tu esi? Tu antram aukštėdum? Ai va, matau, aha. Gerai. Einam čia, pasimsim paskutinės babkės, kurios neturi jokio užkrato ir tada varysim. Čia yra daug kuprinių kabro, susidaikys. Matau. Pala. Čia matau, žmogus klausia, ar jums buvo misijos? Misijos, žinokit, nežinau, kol kas dar tiek neperėjom, kad atsibuostu, bet, suprantat, aš, pavyzdžiui, esu perėjęs viską kol kas, ką mes žaidžiam čia kol kas su jais, žaidžiam su žmonėm visiškai kitoks experience. Kiekvienas ginklas... Ne, palauk, pagilint tave, Mariu, gal reikia? Ne, nereikia. Kiekvienas ginklas skirtingas duoda savo skirtingą experience. Aš jau pradėjau, žinokit, kebra. Gerai. Gerai. Oi, ble. Kas yra faina, kad priešai dinamiški? Jo. Jie bėga, jie aplankina. Jo, bėga aplinkui kaderis. Ir juos galima skirtingai būdyti. Problem buvo baliono, nugaras, pavyzdžiui, ką mes paprašėjai. Nuskanuok, klajumai, nuskanuok aplinką. Aš jau padariau vieną skeną, dabar negaliu kaut, aš ten nusilgiu. Aš netu turiu tą. Kai galėsit padaryk... Yra, aš klausiu kolatikėlį, kaut skeną. Jeigu reikia healint, sakykit, nes aš nematau jūsų, aš šaudau. 16 levelis. Fuck you, nigga. Nigga, oh no! Nigga, oh no! Šį
Šiaip čia yra autoimas padarytas, bet jis nėra labai didelis kaip ant GTA, pavyzdžiui, kur GTA ten jo, tik užtenka. Ten apsisukęs, jo, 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 už nugarą, o čia tu turi labai nu, tiksliai taikyti. Aš šaudau, šaudau juos. O, ble, net burbulas spragdinu tą stiklinį. Aha. Jo, dalykai jūs pagražiai. Skena klajumai. Tikrai nėra. Jau dariau vieną, aš ne, turiu dabar tam. Pastai labai ilgai kažką. Ne, aš labai patinka, kad... Ne, jis mane šaudyti stiklus, labai gražiai. Jo, jo, jo. Kas yra duri, ką galėtų parodyti. Sakau, o, gražiai, nice. Atsitupimo trūksta tikrai, tai gal nežinau, gavo tikrai. Jas yra šalia sarys. Jūdų softą šitai ir padarys atsitupimo kažkada, gal kažkokiems svečiams. O kur va čia aukšto levelio, biški bičias? Nes viršui ten biškai bus dar daug. Nes tu mane, pra mane Mario bėga, aš spaudžiu L1, bet matyt kažkaip prabėga ir nepakilina. Ką, tai esu nup, nup, nenori. Gerai, ką, bėgam į viršų? Davai. Aš jau viršui. That's what she said. Freestylau. Давай, камера. Не, не мокаш. Не, не мокаш. Дожодь, дожодь, жодь, да. Дожодь, давай, геле. Ir бит, битбоксом карту с тайм, типа, нет, не знаю, какая карьерщик фристайлит. Шокаю. Шока на мосту. А, чем вам рейк? Да, оверайзен. Ага, роду в яну, например. Метки той, говорю. Bet aš matau, kaip vienam čia nebūtų taip įdomu. Nu tikrai. Lemba, aš pradau malonumą vis tiek tame. Nu, taip ir vienam lošt. Nu jo, labiau taktinis yra. Čia, kai trys esi, tiesiog pasikliauji savo šūtinimu. Trys, kaip ir kiekvienam žaidime, nu, kaip ir sekse, taip smagiausia, kaip su pažįstamu žmogum darai. Ne, man kaip... Ne, bet gal nebūtinė, pavyzdžiui, vakar žaidžiau su rubis, nežinau, 3 kūnus žmonėm, buvo britas, prancūzė, pavyzdžiui, miškės, jie žaidžia, bet vis tiek įdomi. Jis kelinau? Yra threats, yra threats. No, no, gerai, varam į viršų, kebra. Ar jūs viršų jau? Mums te reikia. Okay. Šiaip sneakinimu, bet ko trūksta, tai sneakinimu. Jo. Reiktų daugiau iš tikrųjų būdų sėlinti ir apeiti priešus, nes žaidimas pats iš savęs nėra žodžiai lengvas. Jeigu jinai iš tikrųjų sunkesnio levelio misijas. Ežia, čia negali praeiti šitą plotą va šitą? Mum rodo, kur eiti yra. Į contamination zoną. Tai galėsi vėliau, mum reikia atidaryti. Ai, nu gerai. Mes turim atrakinti, kad iš jo pasiimti kupiūras, kurios gali būti užkrestas, kad turime nunešti ištirti savo. Kol kas yra, prispaukim. Aš visada žaidimuose kažkodėl esu įpratęs, kad bėgti yra greičiau, kai raulin, nu, kai rutuliojas, o ne, kad čia yra. Paprastai taip ir būna, ne? Gerai, dabar iš dešinės ir iš kairės pradėti iš visų pusės. Oh, fuck. Aš tada prieki biškai, nu čia. Žinot, gal tu healeris stovėk labiau, jo, labai už jūsų? Nu kažkur. Aš daugiau žalos darau. Nu jo, nes aš nematysiu, kad jums reiks sveikatą pagydyti. Aš bėgu priekį visą tada, aš bėgu paskui. Bėgu su tave, Mariau. Da, gerai. Kur yra tas?
Iš tikrųjų man patinka, kad experiences renkasi bendrai komandai, o nežinai atskirai kiekvieną. Plius levelinimas jis nėra klasikinis, kaip ten Diablo ar dar kažkas, levelinis tik tiek, kad galėtum užsidėti daugiau skillų, kuriuos atrakini, darydamas misijas. Tai reiškia, na, žudimas duoda ekspo, bet iš tikrųjų, nu, labai neprigrindinti. Sargi vienas bičas šalia. Ne, bet jeigu tu esi žemesnė levelio, tu esi huevesnis, nes tu ginklų, mano ginklai daug mažiau damage'ą daro negu tavo. Čia levelis turi tikrai reikšmės. Matyko tą dabar čia bus. Baba. Aš net ką jis mindu, tą smart cover, tai čia yra geras dalykas. Ne, daro. Darai damage'o ir mačiau down. Ir šokas. Iš priekio bėga. Oh fuck. Aš jį nukešuoti. Gerai, nice. Kairės yra sargiai. Ateina, jo, matau. Granatininkas. Aš teretą metu. Zaibis teretą yra tikrai. Hilo kol kas niekam, ne? Ne, jis gerai. Fuck. Nemirk. Bet liko 3% gyvybės, karočio. Gerai. Kas ten priešas, matau, dar vienas, ne? Jis tai supriešintas. Tai jis neišlės, kol šaudys turėtas, jis tol neišlės. Bėk pasižino. Ir nupirti jį. Ai, ne, jis tikrųjus bėgit iš tada. Metu granatą pasitį. O, blei. Bėgit, vyrai, tu žinai. Aš ne tą bombą numetiu, aš numečiau šitą... Va, Mario, tu žinai. Blinderį. Ne, gerai. Pasi range'as limituotas yra su jo... Va, neskai granatą jį. Ir tas faina, kad priešai reaguoja į granatą. Jeigu šauni granatą, jis įbėga nuo jos traukiasi. Granatą metu. Bet šiandien keitė, kad negali granatą atgauti, nes kaip pažiūrėt, kad jis yra, kad gali atgauti. Jo. Gerai, visai fainai šitą prasėję. Kas yra, faina, kad žaidimas labai gerai skamba. Jausmas, ta prasme, kai tu šauni, jausmas, kad tu šaudai, kai tu šauni, pataikai galvą ir turi pakankamai damage'o, kad nušaudai, taip ir jaučiasi, kad tu pataikai galvą. Žinai, kas man patiko šiandien, aš kai žaidžiau, anksčiau per teliko garsus, žinai, gantyliai lašiau. O dabar, kai užsidedi ausinės, tu naini į ligoninę ir girdi, kai net aimanuoja žmonė. Nu, tipo, tokie backgroundo garsai labai zaibys yra. Žiauriai zaibys. Aš paimau pareikalą. Bet tas pats recoilas, ginklas visiogaliai pradėti priešai kažkur. Pala, man reikia kuprinę vieną iškrausti. Tas sunku reikia, aš laukiu iš kabinį. Ok. Esate? Davai, einam į elevatorą, į šaftą. Ir čia turim nusileisti į apačią ir tenai vis dar prieš, kaip atsimenu. Gerai. Aš nepradėsiu. O, davai, aš paskui klajumą varom. Ir taip greičiau mano kūnas nukrenta, negu klajumo kūnas. Gerai, davai, stengiamės nemirt, ne? Kenuoja. Yra pras. Vienas kol kas, bet ateis daugiau stabau. Aš palaukiu kulkų pasiemu iš dėžės, kol nėra prieš. Išsipildėkit kol nėra. Išsipildėm, jė. All good. Jo, kaveris minėjo, tai labai labai malonus judėjimas nuo kaverio iki kaverio. Gali gerai gana apsisaugoti nuo šūdų. Bet to atsitupimo biškai. Ateina. Aha. Gerai, aš biškį iš toliau. Jeigu kažką hilint reikia, sakykit. Gerai. Jė. Kostinski, va, tas tai. Tai stiprus. Jis matrotas didelis, jis vėl.
Bosses, ne, tipa? Ja, neki tankirati. A tak, bek, bomba, bek. Bomba. Aš pabandysiu su biški priartėti turėtą namestą. Jisai turi balionus ant savęs, kad jis užsidėjo. Juo atšaudyti. Yra matos prie jo prikabintas, pats kaip gertuvė atrodo. Jį pataikyti. Jis yra gertuvė pataikyti. Jam davai daug į tos balionus ant nugaras ant visur ir jie daro žalą. Jam didžiausia. Nes jisai pats prosta. Va, pataikė. Nugara. Ok, ačiū. Dėkui, labai. Kėlimu. Va, ponys. Nice. Traukit. Oh, fuck. I'm down. Gerai. Pribėkit prie manęs. Nerizikokit, nes jeigu mišim, tada... Jo, aš bėgu į viršų, žinokit. Blet, davai, zaibis. Miriau, ne. Ne, čia toj tavo ir raimins, kvart. Fuck, iš kur? Aš biškai Dealeris. Tu labiau dealeris negu dealeris. Nu, blėt, mano level žemiausiai, tai aš ant to statau. Gerai. Viskas čia gerai lošiai. Nupiskit tos granateorus, kaip nors. Iš kur čia lupa? Zemars. Ai, supratau, pareina turi. Seni, visiškai prie tavęs, bičas. Žinau. Nice, ačiū, pisošiš, kiek trau, galiu tik tai. Nu taip kalbos. Vienas nugaro yra. Man tik turi kino? Gėlimu. Turiu. Mest? Jo, bet šalia, netu irgi. Jo, žaidi. Nu savo, davai paprastu. Nušu. Man žalia. Fuck off. Bėgu tolin, pasislėpti ir aš susmaitinti juos tada, nes... Bomba metai kažkas. Ja, matom. Labai faina, kad jeigu į granateorą pataikai, jo metimo metu jis ant savęs užsimeta granatą. Nekencelina jo metimo, o padaro taip, kad jisai prie jo nukrenta ištraukta žiedas. Nu, prideda realistiškumo ir tada biškai visam nori taktiškiau žaisti. Ir šiaip reikia pripažinti, kad protingas komos padarytas. Jo, tikrai geras. AI geras padarytas. Oi, iš kur mane? Viršui vienas bičias yra. Kur tu esi? Padaryk skaną į gali. Klajumai, aš apačioj. Da, pagydyt, ateik čia. Tai gerai, aš susitvarkysiu. Aš nenuotą mane įtis. Seni, aik čia prie manęs. Daryk. Lėkai. Tuoj, tu baigsi. Aš išgalvau jį. That's what she said. Davai, palauk, tu kuprinėjom, kaikį, tu kuprinėjom. Blet, kaip aš nemėjau žaptai. Yra. Gerai, nice. Gavau pistolet gavau. Ir gavot dabar medical wing. Tie, kas nelabai gavo, žinot, ką kalbam, tai gavom, žodžiu, savo bazę gali upgrade'int. Ir dabar mes gavom visi taškų, kuriuos gali pirkti savo medicininiam sparnui. Tai reiškia naujus skills gausius susijusius su health. Aš man atrodo negavau, nes aš jau dariau šitą misiją, bet jie gavo. Aš gavau expo ir item. Aš gavau šiaip itemų gerų visai. Nu kaip savo levelių gerų. Bet man atrodo tu lyg turėjai gauti, negavinam nikai. Nes jeigu tu vykdėjai iš naujo misiją. Na aš vykdau iš naujo misiją, tai aš man atrodo šitų... Ne, negavau aš medical. Ne, čia negali grindinti tos pačios misijos. Va čia yra vienas iš man, bandant jau čia yra iš pliusų, tarkime, prieš Destiny, nes nors Destiny irgi mėgsta, čia nereikia grindinti, čia nereikia 100 kartų tos pačios misijos žaisti ir kažką toliau daryti. Ir to laikai prieki juda istoriją. Okei, jo, teisingai.
Kad, tai siūlau teleportuoti gal į base operation. Davai. Parduoti viską ir varom tada į kitą misiją. Davai, teleportinamės. Fast travel, confirm fast travel. Dabar par biškį gal supažinam žmonės su skillais kažkokiais, kada matytų, jo, nu, kas vyksta. Jo, matau daug kas komentarus rašo, nedaug, bet pora žmonių rašo, kad tiksta, kad mes čia pasakom apie žaidimą. Tai jeigu kebra esate perėję, tai nu, jūsų reikalas mes bandome supažinti žmonės su šiuo žaidimu ir patys tai papasakos. O tai apie ką jie nori, kad mes bazarintume? Apie... nu, Bajers pasakot. Kas mes čia komikai, blek? Nu gerai, galim mažiau pasakot, galim, galim kažkokį papirkolintą, ne? Geročiu. Nu. Nu pusę valandą streaminam. Kokia yra ginklų spalvas, ta prasme, kokias yra, žalias yra prašiausias, ne? I... Yra baltas, pilkas, tada yra žalias, mėlynas, violetinas ir baratis. Jo, tai pagal yra tu. Jo, nu pagal levelio aukštumą ir pagal, nes kiekvienas itemas taip pat irgi turi savo skillą. Ten tarkim, gali kažką tai duoti. Doing good work. We can't let up now. Tai va. Gerai. Sako, pliusai žaidimo girdėti, minusai, sako pasakyti. Nu tai, kol kas kiek mes žaidžiam patys, tai sakau, minusai, kaip ir jau ir minėti. Tai negali atsitūpt, tai šiek tiek varžytas judėjimas. Yra bugų šiek tiek, tikrai, esu vakar patyręs porą bugų, bet nu, kol kas, bet tik vieną kartą, tai nu, kaip ir normaliai. Žinai, kas man tai kol kas labiausiai nepatinka, nu, bet išvengti nelabai gali, kad žmonės yra bullet sponge. Žinai, nes, nu, tipo, Destiny tu gali siūst, nes tie ateiviai jie gali bet kokio stiprumo būti, žinai, o čia žmogui 4 kartus į galvą pataikai ir jis nemiršta, nu, sunku tiesiog įsisavinti šitą dalyką yra, nes tik bet kokiam žaidimui. You know what, I'll do it myself. Just put it down and we'll both pretend this never happened. Nu taip, taip, bet, nu, tiesiog, nu taip, nu čia kitaip ir nepadarysi, žinai. O koks komentaras? Yra parašyta, Thyronix 360 has done, nes per Twitch'ą galima donate, galima bartis. Ir parašyta yra, donate $1,000 with the message, hi, I'm here. Kažkaip nelabai, aš tikiu, kad... Nu nelabai irgi, nes nieko. Ten fake and gay. Na jeigu ką, paimsim, žinai, aš tai... Aš tai paimsiu. Nes aš nuošidžiai per pirmą kartą per Twitch'ą streaminu, tai... Fake, viskas. Fake and gay. Čia fake. Klajumą taip lengva patrolint. Nu bles, tavo mama įsitikė. Už tave labiau. Aš kažkokį dar naują perką nusipirkau. O ką jis darot su daiktais geriau įsijot? Aš tai dekonstruktinu, žinok. Geriau, daug geriau yra dekonstruktinu negu pardavinėt. Tada tau vėliau gali daryti savo dalykus geresnius, craftint. Tai va. Ką, jau susitvarkėt, pradėjom kitą misiją? Palaik, ne, dar biškai. Jūs esat, pala, perėjom. Gal pavandom šitą Times Square'ą gal? Side mission'ą galim pasimti. Nusiteleportinkit į Kerman Station. Jis yra į kairę mapę, į kairę nuo pagrindinio save operation, Kerman Station. Ir šalia jo į dešinę yra side missionas, vadinasi On Link Repair Hudson Yard. Pala, aš dabar niek negirdėjau, aš noriu biškį susidėliot ginklus ir tada galėsim... Jūs gali šnekėti, aš dėliojas ginklus, bet aš nelabai girdėsiu. Ne, aš nelabai ir klausausiu, aš dabar čia viską su inventoriu darau, kad nesuklausiau. Dabar Vitas parašė komentarą. Klajumas the best, nahui, maladėt čiuvas, tą patį svorio kategoriją. Tai turi storas ten ar kas tai yra? Nes aš tai esu dabar, aš dabar fizė, modelis. Eik tu modelio, vėl tu 100 sverį jaučiu. Taip, dar. Bėbis mano 100 sverį. Kiek tu sverį, klajumai? Kuris 9-5? No. No. Kiek tu man sverį?
Su senelės penelės, bl. Aš 88 sveriu. Devim aštuonis. Aš aštuom aštuonis. Jo. Nu ką, pasakykit, kada susitvarkysim, kad... Nu gerai, pohai, aš ilgai nesitvarkysiu. Jo, nes mūsų streamas bus ant itemų tvarkymas. Jo, gerai. Varom į misiją parodyt žmonėm geriau, kaip žaidžiam. Tai ką, žiūrėkit, aš pažymėsiu misiją ir varom visi tenais, tada tenais. Prie jo galim nusiteleportuoti į safe house. Op, rodo visiem. Senė, aš atsidariu dar kažkokį naują skillą medicinėm vinge. Drops a support station that heals allies and can be used to revive downed allies. Tai aš paimu vietoj turret, aš paimu šitą. Jo, gerai. Kuriski domininkai reikia teleportinis, kur tu nori? Kerman Station, tai nuo pagrindinio Days of Operation, žiūrėk į kairę, jo, aš jau ten teleportuoju. Ta, aš irgi einu. Ai, jo, jeigu aš R1, pavyzdžiui, aš jeigu numetu šitą dalyką, kaip aš suprantu, ir mes prie jo būnam, kai tave nužudo, tu gali pats prisirevaivinti nuo to dalyko, nereikia, kad žmogus pribėgtų. Ai, pats prisidaugęs prie... Pasiskaitykit komentarus, kad jūs kaip bičias rašo. Aš nematau komentarų. O čia ant PS4 ir 3 komentarai pirmi, čia ant Segas. O jūs kur išvarė dabar? Teleportinatės? Aš jo, į Kerman Station. Aš prie Dominiko. Pala, Hebra, aš turiu prie jūs nusiteleportinatės. Tai tu bet kuriam, tai tau gali iš Base of Operation teleportuotis, tau nereikia išeiti iš jo. Žinau, nepis pro. Fast travel, spaudžiu. Confirm fast travel. Jo, matau, Hebra sako daugelis, kad garsas yra nekoks, čia yra pirmas streamas, pasibandyti ar iš viso yra įdomu ir visa kita, jeigu tai užkips ir užlips, prilips, mes būtinai pasidarysim geresnį gerą ir bus galima tikrai maloniau manau klausyti. Yeah. Čia yra pirmas blynas, tai... Nes pas Dominiką ir pas Marį, jeigu neklystu, tai defaultiniai tie, kur su PlayStation jo, būna mikrofonai. Jo, pas mane defaultinis rygas, kodėl turėkim... Pas mane yra biški geresnis, tai gal aš geriau girdžiuosiu. Jo, tai ką, varom tada į misiją? Varom, davai. Nu davai, tu, aš tau duodu klajumai būt lyder šitam dalyke. Važiuojam. Ai, vakar, kai žaidžiau, biškiai buvo puga tokia zaibis užėjai, sniego puga, žiauriai gerai atrodė. Tada atsimint, Hebra, kai nusifotkinam ir kai jau norėjom išeidinėti žaidimo, užėjo puga. Žiauriai gerai šaudyti sniego. Dabar man reikia pašpėti pačiek rooftopą, tai aš tai ten per parduotuvę reikia. Galbūt neįsivaizduoja. Jo. No, yes. Kur laipka? Gerai. Čia turi būti... Davai pirmais, antrais skaičiuojam. Kaip čia, visą laiką, kartais yra tokių vietų, kur reikia iš tikrųjų išsiaiškinti, kaip užlipti. Kaip šiuo atveju. Aš nesigėjau, kaip aškis užlipti. Turi būti arba kopėčias, arba lipti per mašiną. Jam reikia access į rooftopą... Access jo mama! Access jo mama! Something's going on. Sir, you can't be here. This is an official recovery center. You'll be there. Device aš kažkokį. Jo, kas čia yra? Kas va čia kažkur yra? Pagal žemėlapį va čia kažkas turi. Ai va, dėžiai. Reikia prie to dalyko ir susirasti. Jo, aš paieškosiu žiūrėjimo ant ką. Nice, kažkokis pleitus gavau. Loot all, aišku. Gerai, tai dabar mums reikia ant stogo užlipti, ne? Jo, aš iešku, aš einu aplink pastatą, arba per vidų pastatą turi būti... Čia, man tai kopičias, čia yra kopičias. Nu, matau. Jis kopičias radot? Bet jos eina tik tai iš antro į pirmą aukštą eina. Jo, reikia užlipti viršų dabar kažkaip langą rasti. Kaip, tiksliau, į antrą aukštą užlipti. Va, radau kaip užlipti antrą aukštą. Radot kaip užlipti? Radau. Grįžtų. Sorry. Nes esu radęs porą vietų, kur užlipti reikėjo, tai nu visiškai netaip tikėjau, kad pavyzdžiui, per kokią mašiną reikėjo užlipti, ar kažkur. Nes yra parkūrinimo klausos. O čia, žiūrėk, galima lootint trendy military pants, žiūrėk, radau. Nice. Tada gali lootint, dar čia yra smagu, galėtų, va, cool terrain boots,
gali lūtinti tiesiog spintas, kaip ir kokiam Last of Us ar kažką. Ir po to gali kraftintis iš jų irgi, tipo, kai randi. Davai, varo dabar šitą. Pagat, sada tau simsis jacketus, pagat, simsis. Čia rūktopė bus prieš, tai taip. Invalido vežimėlį, va, nori pasimt už. Žiauriai. Va, čia zaib... žvengtum klajumą, jeigu tu ant stogo žudai visus ir aš su invalido vežimėlį atvažiuoju pas tave. Taip, į antrą aukštą. Ne, tave keletą, tai tuoj, hebra, tarau. Tuoj, mes jau negyvi gulim. Kur tie visi duchai? Ai, va čia. Ne, per daug nelakstyti. Nesimaječinti, ne? Nesimaječinti. Žiūrėkit, matau, čia užlip galima ir yra... Jo, tik vienas būdas, užlip, tai va čia va. Ar ne? Kaip, taigi va, per šitą. Ne. Negali per šitą užlipti. Per šitą va. Pakelkit, pakelk mani klajumą. Pala, per čia gali man antrą užlipti. Ne, palaukit, jis nesinėtikai. Taigi aš juos galėsiu šaudyti iš šią senį. Viskas gerai, čia mes užlipam ir va. Viskas gerai, davai. Klajumą, nupis headshotų tą bičą. Ta kur viena, kur matosi. Snaiperis tenai. Jisai snaiperis, ane? BAM! Nice. O ką reiškia surprise, kai rašo? Tipo užspaustas, ane? Jo, jisai depressed. Depressed. Kad sugadinam žmogui. Gerai, cool. Turiu. Bet... du. Vieną. Bet jis užsienas. Depressed. Mum reikia... Kartai susimušė vieno hatas nukrito. Gerai, kaip užlipt pasvestant du. Jo, rimtai, čia man irgi klausimas. Ai, man atrodo, gal žinau, gal va ten tolin reikia eit, matai tiesi, kur aš dabar žiūriu. Per tą tiltą, vat, per šitą tiltelį ir pas juos kažkaip užlipti. Jo, man reikia aplink tas katas. Taip bandom, va čia, va. Ai, čia, kebra, čia, reikia šit, ne, plavi, čia, užsilipam, nuburbuom. Taip, tai tą, mes jau seniai pagalvojom tą, ką tu dabar mum nori pasakyti. Ne, va čia, ne, nu. Ne, nu va čia, va. Nu va... Ne, tai tu palauk. Ne, tu palauk, blemba. Žiūrėkit, kebra, mum liko 2,5 minutės padaryt misiją, nes čia... Turim tai? O kurva, tai biškai. Tai tada šikna, žinok, tai jau viskas. Tai galim mes naktį, galim eit ginklį dėlioti. Kenin. Vienas tretas. Nupis iš čia šį. Aš nupis iš božės, blem. Aš nupis iš čia. Iš božinti. Man taip nebėg, žinok, nes to levelis yra mažesnis, jeigu... Ai, nu... Tavo bibis yra mažesnis, aš galiu bėgti kažką. Davai, sekiuodį anteną. Va, čia vienas bičas yra. Su labai mažai sveikatos. Viskas, visą gerą. Klausiu žmonės, ar ilgai streaminsim, tai pažiūrėsim. Pirmas streamas šitas galbūt neilgas. Nu, gal pat antros ir valandas nuo pradžios iki galo. 12. 12 pasėdėsim lengvai. O jeigu lips daugiau, padarysim daugiau streamų, kur jau varysim ir į Dark Zone, nes daugelis sakė, nori Dark Zone pamatyti, kad iš tikrųjų yra visa žaidimo esmė. Tai žodžiu, nu matyti. Aš žodžiu taip galiu pasakyti, aš turiu dar vieną laus, tai tiek ir truks. Tik tai anteną, davai bėgam atgal, bėgam, vyrai. Palauk, laus reikia atsidaryti. Aš bėgu, kai laikas baigsis. Tai dar, o tai kodėl, o tik... Man tai sprogsi taip. Davai. Viskas įvykdė. Gerai prasidarau alą. Ta proga. Ko? Olio? Olio? Jo, kebra, galite komentarius realiai siūlyti žaidimus, kokius norit, kad mes žaistume, jeigu yra kažkokių... Mes turim daug tų žaidimų ir... Galima nebūtinai Division. Klajums tris turi. Kas? Aš tris. Marija. Zelda. Karočia, Klajums sako, turim daug žaidimų. Jau čia nėra ne vieno žaidimo, kurį vis tris turėtumėm. Pas mane Zelda ir NBA Jam ant sėdžio. Devim antrų.
Šiandienas parašė Rainbow Six Siege, iš tikrųjų žiūrį gerą. Jo, Siege Rainbow Six'o neturiu, bet iš tikrųjų labai norėčiau išbandyti kada. Tai žiūrėkit, aš nemanau, kad mums verta dabar įveikti operations varėtų. Aš davai užžymiu encounterį ir varom į jį, čia šalia yra. Na, gerai. Visi. Varom, neužtimuškite. Tuoj, pala. Pauliu, turi servetėlę iš to, kurus Mario, aš fast travelinu į Kerman Stationą vėl ir aš nuo jo tada varysiu į... Pala, fast travelinam? Jo, į Kerman. Jo, Rocket League visai žaibys yra, ten būtų galima gerų... Rocket League žiauri žaibys, tipiškai. O jo, taip pat dabar ir... Turiu, tai visi turi Rocket League. Rocket League visi halevai gavo, kažkada kažkurį mėnesį buvo. Ir dar vis dar nemokamas. Ir kas yra dar apvėlas Broforce? Jo, Broforce, tie kas žinot, nežinot, 8-bitinis geimas, nežinau, aš vis dar jis nemokamas. Ech, hebra, aš jis labai iš toli matau, kuris bėgat? Gali aš fast travelint kažkur? Aš susiteleportavau. Jo, fast travelink į tą Kerman Stationą. Kerman... Davai, ką atėjo. Kerman Stationą? Gerai, tai. Jo, čia hebra, mes lošim ant PS4 tiek, kad nesuprantat, tai... Aš čia esu. Gerai, čia man kažką settings sutvarka. Davai. Tiek, kas čia sako, čia nieks mūsų neremia kažkuo, čia kažkokiam batkom, dar kažką viską darom praktiškai savo malonai. Mūsų tai, kad sponsoriauja kažkai PC Games EU. By PC Games EU. By PC Games EU. Tie, kas atėjo čia iš PS4 Lietuva, tai turbūt žinot tą puslapį, nes ten visi perka. Jo, aš iš ten viską perku, tai nežinau. Sakykit, galit rėkti, kad čia reklama, bet man geriausias peizas. Aš viską iš ten perku ir... Geriausiai yra prevaritas, jau gauni dieną išsitę. Jo, man yra tai buvę tikrai, kai aš jau žaidžiu, dar aš achievementus renku, kur dar pasaulį nieks neturi tą achievement. Žodžiu, matau, o nėra yra 254 žmonės ir 456 komentarai. Tai aktyviai dalyvauja žmonės, po du komentarus per žmogų maždaug. Gerai, bėgam į Hostage Rescue, va žiūrėkit, ir Mantelė, kai išlaisvinsi hostages, pasižiūrėk į jų kambariuką vidui, kai išleisi. Gerai. Aš tau pasakysiu. Gerai. Varom, pabiškit, neskubėkit labai. Skubam. Susirinkit, aš matau visokius Intel options. Ai, va, missing agent discovered. Okay. Come on guys, we can do it. Jo, čia reikia surinkti, nes experience'ą visai gauni už tos dalykus. Jo, aš jau susirinkęs jos visų, tai aš jau gavęs tą esimus. O tai ką man dabar daryti? Atsirado kažkoks taškas. Gerai, kebra, aš jau esu vietoj, tai laukiu jūsų pagalbos. Pirmas, kai šiuo atveju. Davai, kebra, tai matiu, nes mane tai pamatys. Aš atbėgu. Davai. Jūs galit pradėti, aš pasivysiu jūs. Aš galiu mesiu piratą, jau išmetai, jo gerai. Aš išmetu, jo. Taip tu, aš metu. Pasitaupi kol kas tą turę dar. Čia paprasti priešą. Aš einu dešinį. Morning, hostile presence detected. O, pora žalių dalykų man tau išmesta. Gerai, man jau naudinga. Paskutinis. Granatioras. Ir... Viskas, ne? Nu tu savo aš. Ateina dar, neskubėkit labai. Ateis dar kažkuras pusės. Pasikaverinkit ir laukam, iš kur jie ateis. Va, ateina, matau. Aha, matau, aš irgi. Iš kuras pusės pareina? Iš priekio. Iš tiesi. Nu kur aš žiūrėjau? Žiūrėk, kas galėtų būti pliusas iš tikrųjų žaidimui, kad mapas, tasai kur viršui, kuris sugraduotas, būtų suskirtintas į šiaurę pietus vakarus.
kad galėtum savo teammate'ui pasakyti, kurioj pusėj iš tikrųjų, nes dabar aš, pavyzdžiui, negalėjau Mariui pasakyti, kurioj nežinau, kas yra klasės. Aš 10 levelę pernai. Valio. Tai gal... Ne, aš geriausiu atveju iki 11 levelio, žinok, pakilsiu šiandien. Žinok, ne, labai greitai kilo. Aš pats buvau realiai... Realiai 12 esu. Nu gal, gal. Klausia, a Katleri kokį alų geriu? Guinnessą. Nes, nes aš dabar svorių metu, tai Guinnessas taip geriausiai, kai svorių metu. Taip mažiausiai kalorių. Žiūrėk, Katleri, palauk. Mariu, neim kraktą, neim kraktą. Gerai. Katleri, paimk tu. Paimk kraktą, kairiai. Tau, paimk ir nueik, atrakink duris ir pažiūrėk. Ir viduj bus bičio su boba, su to balu. Ir pažiūrėk į bičio, visą laiką būna labai negraži boba su juo. Ir jie su to balu ten užvaikinti pisus. Nu, 100%. Ane, pažiūrėk į bičio raidą. Toks labai kaltas atrodo. Žiūrėk. Darau, boba bėti su gėdai. Boba, ir dabar žiūrėk. Ir žiūrėk, kaip boba pabėg dabar. Nusitaikyk jį. Į akių kontaktą pabijoja boba. Kai, bet kai gerai, tip bičias iš... Darau, high five. Darau, tai yra apsimeto, tipo cool. Even in these situations. Keeping it cool. Nice. Gerai. Pala, piklokint čia dabar, nereikia? Lockpikas, aš galiu kol kas tik vieną, iš viso vienu metu nešiotis. Lockpikas duoda prieigimą prie kažkokio neblogo itemo. Priklauso koks levelis tavo, tai... O, nice, gavau mėlynas gloves 10 levelio. Nu tai va. Pasižiūrėkit savo inventorių, ar neturit geresnių itemų užsidėt. Jisai jau O, ZB's vis gavau 4200 DPS, gadai. Rimtai? Bet tai negali jau čia užsidėti dar. Gali, 11 levelę, žiauri gerai. Jo, susidėliokit itemus ir padarom dar vieną misiją, tada nereiks varyti šitą. Aš pažymėsiu tada kokią. Karači, dvigubi geresni gyrai. Vieno, 23 buvo, gavau kem 7. Nu, kur visiškai skiriasi. Sako, per daug vaikščiojimo, per mažai veiksmo. Tai davai, Hebra, susirinkit, varom į misiją tada. Kad biški daugiau veiksmo padaryt žaidimą. Matau encounter, va, side missionas šalia mum yra, aš jį pažymiu iš karto. Va, gal didelį missioną darom? Davai didelį darom, nes tie mažytai tik šaudimas. Bet jis 14, pas mane 14 levelio missionas. Išrinkit jūs savo levelio. Gerai, aš išrinks. Tai davai. Jo, matau pas Katlerį, jis įsijungia šitą meniu, kartais būna užsibagina grafiką. Tas irgi biški minusus yra. Pas mane yra, žinai kokio levelio, 10 levelio, davai varom, security wing. Ne, jis į tolį labai, žinok, reikia fast travel kažkur, aš užžymiu. Pala, žiūri, ar yra kažkur fast travel. Ar kas yra, matau. Ai, jisai vėlsas yra. Blet, aš čia negaliu semi, aš neatidengęs dar šito. Na, pizdu, davai šį base of operations keliauju ir tada bėgu, kuo greičiau jis įvėlsiu. Aš į base patį neinu, aš iškart bėgu. Aš į base of operations, bet yra kitas dar vienas. Kebra nori anekdotų, gerai, anekdotų, vienas trumpas, iš Šilansko repertuaro. Ateina moteris pas gydytoją, sako, nu tai kaip ten pas mane reikalai. Jisai sako, koks tavo zodiako ženklas, sako, vėžys, jisai, ko tai akies sagnėk su tapimu. Ooo, gers. Ateina... Ne, čia neblogas. Grįžt vyras iš komandiruotis, biški pysas. Jau gers bus. Šiaip žinot rimtai kokio anekdoto? Davai, šitą Mariaus sakė anekdotų prisipėdėjau, tu pasakai vieną, nes žmonės nori anekdotų. Gerai, bus anekdotų. Žmonės žiūri, žmonės nori... O, puga prasidėjo. Gerai, jo pasako, kol aš nubėgsiu.
Ir žmogus dabar rašo, nu blėt, demotivaciją šitą mačiau. Seniai, visi anekdotai yra, bet jau parašyti rusų ir išversti lietuvių kalbą. Nėra tokio dalyko kaip geras anekdotas. Taip, dėl to žmonės ir moka 12 eurų, kada eitų pas mus paklausyti mūsų sugalvotų dalykų, ne ir demotivaciją. Nes nėra tokio dalyko kaip juokingas klaunas ir nėra tokio dalyko kaip geras. Aišku, čia ginčytis visi dabar klausykis, jo blėt. Oi, blėt, biškiu, ne... Biškiu, ne ten užbėgau, karačio, kur, blėt, kokie 20 žmonių dabar mane šaudo. Aš tai laukiu, žinokit, jūsų... Karačio, išbėgau, žiūrėjau, 8 žmonių, 2 stovi ant stogo, 2 lūtina ir dar 4 šaudo. Davai, Hebra, mums reikia misiją daryti, nes mes prarasim žiūrovus. Tai aš bėgu, nesvarba. Man liko 300 metrų. Kur tai Ambrazevičius? Nėra Ambrazevičius. Ambrazevičius nežaidžia žaidimą. Ne. Yra klajumas, net, Marius ir Katė. Aš abejoju, ar smokėt PlayStation'ą jungti Ambrazevičius, jeigu palikčiau aš jam. Sudegti jam galvą, kažką ne taip padaryti. Pala, man liko dar, vis dar tie patys 300, bet to jaučiu, kad jau bus 200. O jūs galite eit vas, buterbrodą sustepti kokį, kol aš bėgu link bičių. Kiek tau metrų nubėgti? Man liko 200 metrų. Gerai, tai aš pažudysiu čia prieš tas. Jo, pažudyk. Aš vėl, blėt, kur va, aš atbėgu va prie tokių, kur 12 levelio, Hebra. Ir pro tokius turiu prabėgti. Sorry, Hebra, kad raugiai man biškis sunkiai krandu pasidirba šiandien. Biškis sunkiai krandu pasidirba. Tai netikit. Vis tiek pagrindė bičiai esam, čia atsiprašau ir merginų. Abejoju, kad nors vieną panažiūrė. Aš abejoju. Ne, tai buvo pagrindė. Šalto. Pagrindė pasiūrė. Bet vis tiek jinai... Na. Ne, nemačiau. Aš galvojau kurdės, nes galvojau, kad Dark Zone galbūt įdėlgo. Karačiai, šitam žaidime, žinau, jeigu susikiri savo character Boba, tai tau būna misija indus plauti ir grinti. Tundu laiką, geras komentaras. Geras komentaras. Teisingai. Na gerai, mes paro dalyko pasitikti. O, matau jau Katlerį. Ką, davai, susirenkam visi prie įėjimo. Ir padarom šitą misiją. Palas, Hebra, palaukis, šimtas. Paimk Echo, Katlerį. Paim. Pasidaryk Echo. It's an evacuation order, sir. You remain here at your own risk. O koks dabar naujausias Need for Speed'as, nes rašo Remigoje kažkokį naujausią Rival? Primal. Need for Speed Primal. Tai kur su Flintstone mašina važinėjai. Underground. Blet, čia kaip mes darnai darėm, tu galėjai pradėti misiją ir aš su analogu iškart galėjau teleportuotis, nebūtų reikėjo laukti, ką pačiu. Nu tai va. Nu žinosim, va, dar vienas pliusas, kad nereikia lakstyti tiek daug. Tai gali pradėti? Pradedam, jau pradėjome. Mr. Boys paklausė, ką lošia, parašykite komentarus, ką žaidžiate, Hebra, pasiūlykit žaidimų, ką gali mergėti. Dabar čia bus kairiai priešai. Tai... Ir va čia bus. Ir dabar žiūrėkit, atsistokit prie kaverio ir žiūrėkit, mato kiek tai tokie yra sidabriniai, tokie tankeriai. Jo, turiu. Yra sidabriniai tankeriai tokie. Jeigu jo raudoną dalį pataikai, tai proksta. Tai išnaudoti iš savo adventinių. Tą dalyką gali daug prieš kaip sunaikim. Gerai, pagas, kad pasirašyti vienatą. Pamatot, čia viskas pradėjo. Nice. Nesu čiūrėtų. Nesu čiūrėtų. Pamanės, kitas, kad turėsiu čiūrėtų. Nemes dabar, Karlis. Ai, aš net neturiu. Čia aš tik numetu tą, kur healina mus ir kur revivina, jeigu ką. Labai žiūrėjau, tai gerai, pat paturėm. Aš tau nukėsiu tą. Viskas gerai. O. Nes nebūtų. Iškerti, jį galtumai viskargėjus. Jo, jisigido kažkurį laiką. Tai jeigu mes stovim jo range'o, jisai mums. Ir jisai revivina, jeigu tave daunintų, tu galėtum prie jo pats prišliaušti ir prisikelti iš to mirus. Čia Jėzus dėžė vadinasi. Daunintų, ir papildomą chromosomą daunina jau.
pouch. Tužim gledom. Jeigu pamatot, jie yra pažymėti, susirinkit item, pažymą. Oi, blek, nu tai aišku, kad išlikau atsitinė. Ir šokinėjai toks kaip kiaušinis, kuprinė dega ir šokinėjai. Aš nežinau, ar aš teisų teisus, tie, kas žaidžiat, galit paaiškinti, ar jeigu vartaisi per divizioną, ar greičiau ugnies damage'as pasibaigė. Aš manau, kad turėtų taip būti. Ar patys efektas turi praeiti laikant kažkokį. Kai kulversi darai, tvars mes turėjais kiciais. Jo, ar kai vartaisi, tai turi efektą, parašykite į komentarus. Šiaip pagal, kadangi šitas žaidimas gan realistic, aš manau, kad ir plus yra rolas, va toks, va, tai aš manau, kad turėtų. Nu, bet rankiškia MMO, tai prasme, kad turi status efektą kažkiek laiko eiti. Nu taip, bet gal trumpesnis tada yra. Va, jau atsarim. Čia atsargiai siūlau likti viršui. Čia geriausia matysiu. Žinai, kas man nepatinka, per greit pamato tave. Aš tai džiaugiuosi, kad priešai stiprus. Sargi, dalykai. O, tačiau matau, gerai. Tuoja, palaukit. Stebėkit laikus, išlaukit, nes atbėgs ir labau. Ir užpakalį. Antrūksą, kai dabar smukai iš nugarose peini priešą, tik jį negali nusipyti. Jo, va šitą biškį... Jo, stealth'o elementų galėtų būti tikrai daugiau. Čia to norėtų nuotyti. Davai, aš dedu station'o, kuris gilina. Hebra, būkit šitai žaliai zonai, jeigu gali. Jo, bet aš pabandysiu biškį juos apmažinti. Jie labai nesaugiai. Ir šiuo... A, mes ant tokios įdienimumo žaidimo, kad mes nėra. Normalo. Normaliai. Pasikelsim levelį, manau, streamų kol kas bus daugiau ir žmojas norės. Galėsim... Skeną dar galiu padaryt, klajumai. Galiu. Turė pas priekybą, taigi. Davai, aš bandysiu flankint kažkaip gal. Gerai, jau per vėl, aš jau per daug nubėgau. Jau nebyvas, ką jau. Jau base of operations, bet aš esu responinus. O tai kad nebūtų nebyvas, ar tai? Ne, kad išsakyti. Aš kurvas nužudžiau tą bičią, bet. Čia ta prasme, čia ir yra pliusas komandos darbą, nes kol jie į tave žiūri, tu gali flankinti ir... Nes čia yra tas line of sight dalykas, kur tave paskutinį kartą matė, ten jie ir šaudys. Jeigu tu sugebi prasilysti, jie tavęs nemato. Tu pradinkit tą, bet atsitrauk. Tai atsitrauk, man tai. Okei. Ir ten ją pačią lipam, nes yra žalias dalykas vien. Va, čia. Dabar reikia, jo. Viskas. Šitą misiją įbėros reikės... Lipsim ją pačią ir tik į viršų dabar. Nes ten yra dalykų, kur pasirink galima būtų, aš važiūrį vieną. Ja pačią nori eiti. Nu, tipo... Ne, nenori. Ai, kaitamus nori susirinkti? Ai, palaukit. Ir čia, kur aš esu, čia yra kulkos. Tai žiūrėkit, aš jūsų palaukit, aš neįsiu. Ne, jis nieko nėra pačios. Nu gerai, po, nesvarbu, galim varyti. Davai, daugiau veiksmo, čia mažiau vaikščių darom. Ir dabar žiūrėkit, atsidarys vartai ir čia bus priešai jų. Mum reikia užkurti, žiūrėkit, atsistokit čia į kaverį, atsistokit, kur aš stoviu. Aš užkursiu ir atbėgsiu atgal, aš čia priešai. Neatsivau. Davai, būnam visi vieną vietą, aš healing station'ą galiu pastatyti. Jo. Tai čia dabar smetų darysi, atsidės bėgti ar kaip? Давай. Палак, набег. А сейчас чё отвез, палак, секунду. Я уж всем. Бля, аж бишки перекстатаешь вообще, да. Мяко, ва, отей, стопну спать. Виска, отей. Клевер месяц салтуре дарман. Палак, аж позерез Мария отей. Нас, дарняет. Герей, сори, ай, ва, отей. Yeah.
Jeigu praeiti pro šitą, tai gali susirinkti taikymą, bet biški išsivalyti nuo priešų. Normal. Ten bus sniperių. Bled, tu paėmė mane beliko. Kenuoju. Pala, man ir stoką reiktų padaryti. Tai jie grįšim, tenai pasimti. Iš vietą, kai priešai, tai... Vargina. Gerai, kur visi sekšas. Bet prisileisti per arti, pas mane aš dabar, kur aš stovai mane žiūriu. Dylin, ką tėra? Na, būtų gerai kyla. Bet padariau. Ai, bet tu jį padirinai, man išmė. O, ai, bet metu šitą nesąmonę, kur geriau kyla. Davai, davai, gerai, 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 labai gerai. Žiūrėk, padarysim taip. Būk čia. Davai, padaryk PlayStation'ą. Ir to, snaiperiai. Tikrai paskenuoti, negaliu būti. Viršui. Aha. Yra tik redės, argi. Bulet, mane kaip šaudo. Tai pasislėp, grįžt čia gal. Tu, aš nutaisiu jį. Sekundė. Viršui. Matot šviečią? Kas? Ir snaiperis. Geltonas. Ne, aš nematau, jis mane vis nupisa, karačiu, aš nematau jo. Ai, ja, matau, matau. Tai tu sėdės, kada tenai. Ai, matau, matau, matau. Mario gydyti. Netai iš pagydyti turiu išlaukti. Katleris pagydyti. Čia, čia kur mandas yra. Tai tu bėgis, prieki džiungliną. Mandas, Katleris bėgis. Bet aš nuokit, aš jūsų abejų nepakelsiu, bėgis. Bėg, Katleris, tave nupis. Sutinis helpas, matau, Katleris, bėg, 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 bėg. Kalnu, bėg, gerai. Bėgu, žiūrėk, kad tu esi nenužudytas. Išliauk žiūrėkis pas. Gerai, aš čia būsiu. Aš čia būsiu, eikit prie mūsų. Tu eik, ble. Ir įkyla man tai. Turiu, atvaryk prie manęs. Abūdų pasigins. Palauk, čia žiūrės įdėjai. Skeną galiu padaryt, klajumai. Gali tai iškirės, kundi. Galėtume. Tuoj, tuoj, nutaisiu šį, pala. Aš jam numėsiu turę tą šalę. Viskas, tuoj. Aš jam į galvą numėsiu turę tą šalę. Ne, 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 perlipau, blėdžiu. Turė. Ja, va, tuoj, ateisi papilį. Aha. Vienas. Tuoj, nutaisiu sniperį, sakau, ne, dar dvi kultas. Vieną galvą. Bet tuoj nusipiš. Vienas, bet tada... Viskas, tai viskas. Dabar žiūrėkit, čia bus vieta, neįsiskirstykit per daug. Karoči, matot, priešis yra tokia cisterna, tokia balta. Va čia va, atbėdų. Karoči, pasimti kulkas ir ją reikės susprogdinti, bet neleisti, kad ją, nu, disarminti jos problemį, bet ir negalėsim prie jos sėdėti, nes mūsų spaudimus, tai dėl to reikės labai, nu, gerai gimti ir suvoti. Aš gal einam viršų, nes buvo, tu matęs. Dabar aš einu, reikia generatorių, power up, lukterkit, būkit ten, nepabėgit. Aš padarau. Einam, man tai einam viršų, nes kaip buvai. Jo, gerai. Žiūrėkit. Jo, bet žiūrėkit, pas jis iš viršaus ten priešai bėgs. Aš jums sakau, laiptai. Ten bėg laiptai su kirviais, tai aš sakau, kad jūs neatsilaikys. Aš siūlau būti, kur aš. Sakai? Atsilaikys. Neatsilaikys. Aš klajom labiau. Tik neatsilaikys. Tu mano taktiniam žiniam. Aš jau du kartus gulėjau per klubis, aš trečio kartų katlėvis prieš nieką nesiklau. Gerai. Kas ten jau piksės komentarus, kas ten yra? Ai, tas, ai, tu jau įjungi, nu tai gerai tada. Tai dabar įjungi. Ai, tai jūs kažką tarcinai? Ne, dabar
pat, susėskit ir nesėdėkit visi tam pačiam kaveriui. Mes trukdėsim vieną kitiem. Supras, ai, matau iš kur. Jo. Ir jis kanu. Jo. Aš biškį healing stationą, Mario, padariau tą. Mėskit turėtus, mėskit turėtus, mėskit viską kreikti. Tuoj pradės su pirmai klausyti. Bet. Jie laiptai pradės laiptai. Tuoj. Apatau, man du praeisiu. Gerai, turi healintis čia. Ja, healintis. Oi, nepataikau mėtis, daruką. Jeigu reikia healą, sakykin. Gerai, gerai. Atbėga 11 levelio, tas tai sukirbės. Mhm, da. Darim, savo nikim, tas. Aš varau paimt, paimt. Neprileidžiu, gerai. Prileidė jau. Nieko. O čia vienas tipa, jeigu žaidi lygiai tiek pat priešų būna? Taip. Tik tu durnas, tai kur aš tau gyvenime praeis čia šitą misiją? Tai praėjau. Kelintą levelio buvai. Lečiu, sumažėsiu. Gal gal kokia 11 buvau. O, palaukit iš mūsų mušvynus, gerai, nesuvalkit. Mariu, atsargiai. 20 sekundžių iki sprogimo, nestovėkit prie cisternos, kai neksprot. Aš už mušvynus ir bus permission fail. Atei, galvo patiksis? Jo. Nes ne iki galo supratau misiją, ką daryt reikia. 5 sekundės, nestovėkit prie cisternos. O, o, viskas gerai, gerai, suspardinom, dabar išvalykit riešus su galo. Šonolė. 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 Bet pažinu, kažkai gal per lengvą tą įsėdą. Šitas? Nu taip, ir kitą kartą jums įsintėjau. Kas jums čia per lengvą, čia zaibi? Man tai čia nėra per lengvą. Nu mūsų levelį. Pala, aš numesiu tą, Semi, healinimo aparatą. Taigi aš numečiau, Semi. Nu ir eik prie jo ir prisikelk. Nu tai galėjai ir prie jo prisikelk. Bet tiek skill points išleidau ir nesinaudoja. Man liūdna, žinai. Čia kaip mama, nuperka maistą ir eini piceriją valgyti. Nu, žinok, skaudu. Oi, čia da ne visus išguldėt. Aš kad bėgu laisvai. Ką tu vidus bėga? Gerai, to nu taip išlaukti. Jisai už sieną, ten sukretintas. Pai, sprogi, sprogi. Taigi, kitiem ir... Jo. Dabar... Susirinkit ten visus... Help. Pala, pasigydom, ateikit į krūvą visi. Hebra. Nu, mes Karnerį gyvą visiem. Tai ateik į krūvą. Kur jūs esat? A, ką jūs ten dar masturbuojatės? Ne vienas. Čia kuprinė yra, jeigu ką. Čia medkitai yra. Jo, medkitai. Karočiam. Kur yra kuprinė? Ta prasme, Hebra tarpusavė jau draugystės atradės Steam'e tenais. A, jau Hebra... sekstina vien su kitu, ne jau? Sekstina jau fotkės, nuogų siunčia vieni kitiem. Kur čia dabar eit? Kur tai nemanti, tai čia reikia eit? Nu gerai, varam. Aš ateinu, Okay, surveillance data. Čia tą echo pasimtis. Aha.
Aš tai kažkaip čia nelabai įdomu žiūrėti tos, ne, kažkaip man pokus. Nu, jeigu istorija įdomu, gali dar tada klausyti. Aš tai klausau. Nu kaip, naratyvas geras, bet kad būtų kaip Witcheris koks nors, tai tikrai ne. Ne, ne. Gerai, pirmi priešai. Pirmi headshotai. Pala, aš dar liko dar. Ar tu pergais pradedam, Nikai? Jo, mes nespėjom užsimt vietų. Reikia visiem trim kartu. Aš dar bėgu, sakau, pirmi headshotai. Orenu tisai. Nu, nice, ne? Mid-air. Gerai, kebra, kiek kas šiuo metu... Jo, matom. Gerai. Šitą... kas esat Steam'e dabar žiūrit, pasakykit kas nors kokias nuomonės, ar pasikeitė apie žaidimą, ar patinka vis patiems, ar ne, ir apsitai kokias nuomonės dabar. Tie, kas galbūt esat nežaidę ir žiūrit grinai dėl to, ar pirkt ar ne. Mes viską skaitom. Jums viskas skaito, aš tai įsitraukysiu game'ą. Nu, aš įsitraukysiu, bet aš šalia laptopą pasidėjęs, kad matyt. Mes turim su streamu irgi bendrauti. Mano kompas pas mamą šią savaitę. Mano kompas. Čia vaidot atėjus. Čia vaidot atėjus, skambinu. Sveiki, kur mano tėvas, mano sūnus kompiuteris, kur yra. Man tai atsitraukysiu. Kas čia bus proks? Atsitraukysiu. A jo, biškai gal nelabai gerai, kad aš taip priejau. Dar vieną. Kažkur, kur jis viena. O jeigu pisi iš šautuvo buožės labai daug nuima? Nemažai. Mylė ataka, meilai... Oi, blėt, aš... Meilai ataka daug daro žalos, bet... Sakau draugiai, surado žmonės jau pizzas kažkokias kartu užsisakinėjo, dar kažką. Kas pizzas? Šiaip aš visai norėčiau. O, aš vaizdu pasigražės. Šitą žaidimą vien apsimoka žaist dėl vaizdų, karočiu, nejako. Paprasėtų už tiek, kiek... Nafik už štuką eurų važiuoti į New York'ą ir ten gyvent porą dienų, kai gali nupirkti šią eurų žaidimą. Exactly, niggas. Niggas, exactly. Kurva, kaip jie gerai bombų išvengia. Numeti ir Vilniuje. Žiūrėk, pabėga. Šaudyti, jisai pasidengia, ten pasidėks. O, atbėga. Mechanikų. Vienas lipa į virsų dešinėje. Jo, matom. Išėm išrašyt problemų. Ai, taip tik nusitaikiu ir atimėt kylą. 20 minutį nei kulkas, nei šauna vasą, kad pataikytų. Kas pataikytų ir aš nušaudu. Ai, nu na. You're doing the wrong thing, and you're gonna die because of it. The men you're facing, they're reloading with people. They could have left. Nes Katleris niekada nesireloadino. Ne, per daug man, per daug veiksmų. Katleris, pahealinkė abu jūs. Atvykite, prūvo, pasahealinkite abu. Padaryk jau. Jums pradžių nėra kitas valgymas. Pat pasigilinu. Nu taigi aš mečiau tad, kad Maris pabėga 20 metrų, tik tu ir sturi prie manęs stovėti. Nu tai šalia, visiškai šalia turi stovėti. Ką tu pyksti, healerį, blėt, čia tau problemą pagilinti. Pane jo, kad pasigilintų. Kad, blėt, aš kol paspaudėl vieną, praeina 2 sekundės, kol pagilina, jis nubėga, blėt, per tą laiką. Gerai, mes varm, neapsistojom per šitą mintį. Varm virš. Varm virš. Vaidot, varm virš. Ti. Ką tau jau tik tam liftą? Och. Ateikit į vieną liftą. Aš vat neįsijau. Nu tai davai, sėkmės tau.
Ir mane kitą aukštą nuveš, kuris šaudai pamtiesi. Nu, važiuojam. Važiuokit dviesis vieną. Rašo Lensas 1990, pasimt Mantą žaisti komandą kaip mažesnį brolį iš tokį. To tu įmi mažesnį brolį diskotekas, apšeri ratais po to, ne? O, pala, atsargiai, čia trys žmonės, kebra. Jie nieko daryt, tai negali. Jie nieko negali daryt. Jie už stiklų. Čia jie lygiai yra ar kaip? Jie negali, čia išteis. Jie yra už bulletproof glass. Ir mes turim juos apeiti. Ir čia bus bossas. Žinokit, čia šita bus viena ilga pabaiga, tai nežinau, daug stiklų. Nu tai gerai, bet dėl to ir sakėm, kad geras levelis, jo, nereiks sunkesnį daryti. Jo, pradėsim turbūt šauti. Jie tuoj pradėjo kilti. Iš kva, kaip žinot, kad klajums pradeda pirm šaudimt, kai jis iššauna ir sako, slėpkite, bre. Jokio perspėjimo nieko pasinėra. Gerai, pala. O, prasideda. Ačiū. Gerai, mums reikia ją pačią nusileisti, atrodo. Ane? Find Joe Farrell. Tai mums reikia surasti tą bossą, va čia mums reikia. Va čia, kebra. Dabar jie iš čia pradės filtis, man atrodo. Gerai, palaukit, aš esu cameraman, atsiminkit dar. Nikai, laikykite šlėpintis į kairę. Atbėga garbai, atbėga garbai. Slėpkitės. Merga grįžo, klajumai. Jo, grįžo. Girdis kaip kotė? Pasidės komentarį, jei klaim pydur su bobom gyvenu. Su bobom gyvenu, pydur. Nu tai, su seniu gyvenu, blėt, tik. Su patėjų, blėt, galėt gyvenu. Su patėjų. Vaidu, tu patėjų viskam. Kur tu esi? Kur tu esi? Gerai, į tie, kur pradeda degti, juos nebeikloti. Jie prosto patėjų. Lietu, mes jau nepagilinai. Tai kad atsparas gilinai. Imunitetą turi, gerosią medžiagą. Ten reik, šitas labai mažas reidijusas, mane užpisa, labai... Tai tu mes padėžę savo jėzų. Nu va, metu dabar. Oi, nu mes jau ją pačiu. Nu metu įkriešam. Matai, kur mano dėžė. Dabar pasigilinkit patys ir ateina bosas, bėkit į viršų, bėkit į viršų. Aš viršui? Slėpkit, nupiškit, nupiškit, nupiškit. Ai, okei. Bėk į viršų, ir slėpkite čia nuo prieš, čia dėk bosas. Aš turiu 7 kulkas. Turim tai? Kur tavo restokai visi? Tuoj, atbėga, jie čia labai šaudės. Tai mes kaip nuo laikų turėtų, Katlerė, nenubėk nuo mūsų, tu prapuolės tau. Nu gerai. O tai pagydyt jis? Tuoj, tuoj. Ką dar mūsų? Atsargiai. Atsargiai. Jie pra kitą pusę gali užlipti. Tai gerai, tai va tuos du žiūrėjimus ir stebėkit, jie per čia ir vaikščio. Jos reikia į vieną vietą, nes jeigu jie mūsų apsupti iš visų pusių, tai pizė, nes pareiškai buvo. Mes jau... Mes kiturėt ar ką nors. Ne. Atbėk pas mane, Mario, pagytis aš tave. Atbėk iš mano pusės, tiek klajumas būna vienas, o mes... Jo, gerai, aš metu turėtą. Stovėk vietą normaliai, stoju vietą. Čia bišas, blėt, atėjo su flamethrower, sako stovėk vietoj, blėt. Ai, jis taip pačia, tuoj, supratyk. Atsargiai. Prok. Gilinkitės, sugilinkitės. Aik čia, neįdėk dabar. Skeninu. Va. Let mane šaudo, ką gal gal man bet. Neįdėk, pavėkit prie laikų, Neįdėk, sakau, jau ten galvoj nutrūkti, bet dabar. Neįdėk, sakau. Ko tu judės? Tai gal čia healing stationą palikt, kur mes esam? Bet kad jie nebėga pas mus. Atbėga, viskas gerai. Atstrauk. Aš nupisau žmogų, pavyzdžiui, per tą laiką.
Hacknet, Kadnerio pirmas kilas, paplaukite komentarus. Trofei, primet, žaidi pusę valandas ir trofejų gauni, first kill. First kill, baby first kill. Baby first kill. Nuskenink lajumai, jeigu gali. Nice. Ne, pasirodė apačioj, pirmą aukštą, sorry. Nesugirio. Va, matot, geltonai pažymėtas bosas yra. Jis pas mus užkils į viršų ir neikit su juo šaudyti tiesiai vien prieš kitą. Eikit ratu aplinkui jį ir šaudykit iš pistolį, nes jis nuo dabar šiandien ten ims pakils. Gerai, viskas gerai. Tuoj, nuskenuosiu, matysiu, kurie yra. O kaip tie bičių iš kokio stiklo ten pasislėpia, kad jie mane šaudyt gali, aš jų negaliu šaudyt? Negali, jie tavęs nešaudė. Ne? Tai kažkas kits šaudė. Čia pa mumis yra du, tuoj. Tuoj bus, tuoj padarysiu. Vienas. Trys, du, yra. Tuoj. Ja, matau. Yra. Nice. Bet kito nepasikė. Už to stiklo stovi bosas. Mes jo gardus užmušam. Ir tada ateis jisai. O kaip jį išleisti, kad gal išturės vaikštis? Reikia užmušti visus priešus, kurie yra dabar va čia. Žiūrėkit, aš pas jį nušoksiu, o jūs nesėdėkit tik pas bosą. Gerai, aš to jį užmušiu. Teik man tai čia, būkite šitą vietą. Jo, būkite šalia vien kitą. Aš šitą galiu būkti. Jis atbėgs pas matote prieš pat. Jis čia nukritas. Jis čia nukritas yra, jis dėl to yra. Viskas, atbėg bosas dabar. Va, viskas prasideda. Aš galiu numes healing station, jeigu nori. Max levelio klausė Kebra, berods 30. 30, jo, nebegaliu kšinkiu. Dabar pat pasidėkiausia. Jo, dar zonas yra visai kitas, gameplay'us prasideda, ten visai kiti dalykai vyksta, tai negali būti. O, blek, bėgu, Kebra. A, bėgu, užsirogu, bėgu, bėkite virš. Pasitiškai, išsiskaidykite jos po vieną, nes jie komandoje nesilgit. Davai, Mario, eik pas mane, klajumas tegu vienas būna. Aš visu su sniperiu jos. Gerai. Blet, užbėga pas mane, seni. Matau, viskas gerai. Blet, man pašaudė. Tik račiukų šaudė. Viskas gerai, nusisau. Agračiukas pas pašaudyti. Atbėga bosas, bėg. Aš pas į mane eina, aš tada jį šaudau. Jisai gana toli jo ugnemotas traukia, tai... Pala, aš čia biškį apačioj pašluosiu biškį kažką. Apačioj pohai, žinokit, žiūrėkit, kad neįsiskaidom, Kebra, neįsiskaidom. Nu, aš prieš bossą vis tiek nieko negaliu padaryti savo 10 level, tai aš geriau tuos pažadysiu. Man tai tvergi, nes tai nepradavėjom. Nu, aš tai, prieš bossą. Gerai. Tai palaikas, tu irgi padėsit daug. Tai viskas gerai, aš čia sužudęs, kaip žinau, ką daryti. A, gerai, aš jį nupizdavau, manau. Kaip jį tikėsit. Tave, blėt, patvaryt, pakel. Ne. Nuvest tik į stalą. Pabėk, man tai, tu matai mane? Nu. Nuvest, nuprovau. Bėgim. Blėt. Atsargiai. Jis
Garage, man, okay. I'm gonna nice. Tu strepono, man tai iš nugarą. Tu strep. Tai. Lėtum. Upa. Aš tik čia glavės rimtą kovą turiu prezidentį. O, mes tą palysim tavęs apačioj. Aš patirdžiau jam balioną, aš jam daug žalos padarysiu. Jam svarbu nuimti jo tą didžiulį armorą. Man tai matai tuo galėtinu su mechanikos atlygas. Jo. Reikia jai nužudyti keturę dokumentą. Tvoj. Jo. Tvoj. Tvoj. Jau beveik nuėdau help. Šitą... Man tai ką tu darai? Bomba net. Ir pizdajam, pizdajam, pizdajam. Yes, užmiškai. Va, nužudžiau, blėt, violetinį. Dabar mums reikia pabėgti šią. Bėgam, bėgam, vyrai. Destination sequences, bėgit iš pastato. Bėgit, kur rodo. A, gerai. Tai mes net negalim susirinkti dalykų? Ne, negalim, bėgit. Fuck off. Bet čia, blėt, daug kai išsitai, vyrai. Jo. Tu spėsit, pasimt. Nu, blėt. Ateikit čia elevator, greičiau, greičiau, greičiau. Okay. It was fun. Well done, well done. Kažkas lygina, kad Pokemonai geriau uždėstinti. Pokemonai už viską geriau. Pokemonai už draugystę geriau. Nu, išskyrus už heroiną. Heroinas biški geriau. Tai gal jau žiūrėk ir baigiam, nes rimtos misijos nebepadarysim. Mission completed. Ką, mission completed? 5 minutės dar, ne? Jo, mūsų pirmas streamas toksai. Rolius, čia pat galbūt, 3 geriausias dalykas apie žaidimą 3 minutės. Jo, 3 minutės. Geriau, ne, žinai kaip darom, geriau pasakykit 3 geriausias dalykas apie mane. Ir 3 blog žaidimų dalykus apie žaidimą. Pala, aš noriu pažiūrėti, kaip klajumas atra pas... Va, klajumas čia. Panašus biškinės barzda. Zema... Maris yra... Bibžina. Nu, panašus be barzda, nu panašus. O aš esu, va... Pala, aš biški nusims... O tu tankys tokia pūrė, tu kaip pijokas, atrodo, tai panašus. Pala, aš nusims tokia pūrė. Kaip nusim kepurę? Nes šiandieniai tavo trys geriausi dalykai per žaidimą, kas labiausiai patinka. Trys geriausi dalykai. Žaidimas labai gerai atrodo. Grafiką galima keikti, jeigu esi pačia... Klajumai, pažiūrėk į mano šitą kepurę. Mat, nu, šapka. Tu atrodo kaip bičas, kuris yra... kur šaudo lėkštas šitos olimpinės. Jo, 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 ir šlanko. Žie, bet tai... Gerai, trys geri dalykai. Aš galvom išėti tą kepurę. Teisė. Aš nežinau, o kaip nuimti iš vis, kaip nuimti dalyką, jeigu tu nenori kepurės vapšia jokios? Nan nebėra pas mane, negalima padaryti nan. Nu tai viskas tuodato. Blet kaip pušpisa. Va, tai va. Tai tiesiog ant kepurės paspausi unequipped. Tiesiog. Fiksa. O šaliką žiūrėk. Tavo vis blogėja. Jeigu būtų statsas fashion, tai jau negyvas būtų. Va, žiūrėk dabar. Va, aš katleris. Alkujenas. Va. Tai davai, susitariam pasakyti 3 gerus dalykus apie žaidimą. Tai davai, gerai atrodo labai. Labai gerai skamba. Nu, čia prie vieno. Looks and sounds labai gerai. Man patinka pati šaudimo visa mechanika, apart to, kad, nu, susugeria kulkas kaip MMO. Ir kitas dalykas, mane įtraukia istorija. Okay. Mane nuoširdžiai įtraukia, aš jaučiuosi kaip agentas, lakstantis Manhattan'e išsprogdintam, išdaužytam ir šaudantis su anarchijos kūnų žmonė. Čia man labiausiai nepatinka, pavyzdžiui, sumoki 5-6 eurus su žaidimą.
kai užpiam eurų gali blowjobą gaut iš kurvas. Tai žinai, kaip pasveri, kaip... Mane atpigiau gali blowjobą gaut. On a good day. Kai nusiskutis, esi nusiprausis. Nusiprausis, nusiskutis, išsiskutis. Čia būtų, šiaip, jeigu dar šit žaidimus šilptų bybį, būtų geriausias žaidimus pasaulio istorijoje. Jo, mačiau šiandien PS4 Lietuva bitės Shadows of Mordor už 35 eurus pardavinėjo, tai norėjau klausyti, ar tas žaidimas jo dar bybį čiulpė. Nes labai branginyks. Aš galiu taip pasakyti, aš niekad nebuvau žaidėjęs MMO šitų, net aš Destiny, aš tik praėjau istoriją, aš nežaidžiau iš vis MMO. Buvau nuėjęs ten porą kartų, mane supizina visi ir viskas baigė. Bet šitas žaidimas yra žiauriai smagu žaist, nes tu gali žaist tiek prieš kompą, tiek prieš... Prieš, žinai, prieš kitus žaidėjus tam Dark Zone. Aš pavyzdžiui gal net... Aš gal net neįsiu į Dark Zone iš vis, nežinau, eisiu gal tik jau būsiu viską perėjęs čia. Gal tik tada, bet smagu žaist tiesiog misijas kartu vykdyti. Nu, tu Mario kartu. Dar gali, žiūrėk, dabar dar be kalbant gali pašaudyti dėžę, parodyti kokį yra kartą, kad dabar smeg atlieka skilės ant kultų į šitą dėžę. Iš toliau biškai pašaudyti su paprastu pipulkiu. Tiesiog į šoną. Dėžės nebelieka, jo. Žiūrėk, jūs daužate ne į šitą šaudą, žiūrėkit. Jo. Tik, kad nieko nevyksime. Man tai rodo skylės. Gerai, nebešaudom dėžės, paskutinės rezimuojam ir... Pažiūrėj, sienui, ateikit čia, matot sienui išneštą asfaltą gabalą? Aš čia su vinčiuku prašau. Po to pabandom šitą... Ople. Destructible environment, karoč. Jo. Gerai, Mario, trys dalykai iš tenas. Pasakysiu, turi draugų. Ir mano mama, ir mano tėvas mane pizdavo. Ir sako dėdė, jis tikrau, bybė, žinai. Aš jam sakau, aik tu, na, ir jis man kiša, žinai, išikna, nuo ką, žinai, kas man jaunam. Pilna mašina kokso atvažiavo. Nu tai va, žinai, bet ramus penktadienis čia buvo. Nu šiaip va dėl, va čia ir yra didžiausi pliusai šito žaidimo. Cool, tai sakysi minus. Jo, pasakykit pliusus, minusus, mes negydom protą, kaip ir sakom, žaidimas turi pliusų, žaidimas turi minusų. Mum patinka, mes žaisim dar kiek atsibos, bet puikiai suprantu, kodėl daugeliui gali ir nepatikti. Nu, tarp ne daugeliui, bet kai kuriem. Šiaip daugeliui patinka. Aš pavyzdžiui žinau, kam gali nepatikti tas, kas draugų neturi ir neturi skožai. Va tam gali nepatikti. Tam niekas nepatinka. Jo, gyvenimus jiems nepatinka. Gyvenimus nepatinka. Bet šiaip yra man tai žiauri geras gėjimas. O mes, jeigu kitą, gal bandysim Far Cry Primal dar. Jo, ne. Far Cry Primal, manau. Primalą galvojam pabandyti. Davai, Katleri, sako, kad Silent, aš pabaigimą, aš naduodu bitą. Ne. Davai, varyk. Nedaru, aš dviejų dalykų nedaru. Freestyle'ą ir ant ledo net čia, žiniai, Akropolį. Ir su delfinais neplanu. Nes čia yra du gedžingiausi dalykai, kuriuos aš galėčiau padaryti. Ne, tai davai, tu man duos vietą, Katleris. Davai. Jo, tu čia tvarkiuką užsidėjęs, ant kėdutės pasėdėjęs, Division pažaidęs, ateivis, išeivis, tu esi jau čia. Ei, berniuk, tu gal savo rajone ir esi garažas, bet pas tave galvoj, ha, vaikiškas bagažas. Seni, šitas yra iš... Iš MTV, MC Liežuvis. Kodėl aš tave giržiu? Hebra, ačiū labai, kad žiūrėjote mūsų streamą. Jeigu bus pasisekimas, čia Maksas su Dominiko balsu repuoja. E tu, klausyk, aš tave suvalgysiu, gaidi. Vis Maks repas. Geras. Ir dabar jis Maksimai. Ai, girdėjai, kam ir prikolas. Maksas dirba Maksimai. Likimo ironijai. Norko neprieimė. Okay. And I'm out. Kaip endinau jau, ane?
Ha ha ha.